Mes visi tada, kas turime raštus arba savo tuos elektroninius variantus, aš noriu, kad mes perskaitytum. Žinot kodėl? Garsiai. Paklausyk, aš siūlau tau skaityti raštą garsiai. Žinot kodėl? Tikėjimas ateina iš klausimo, iš Dievo žodžio klausimo. Ne iš LNK klausimo. Kodėl mano toks stiprus silpnas tikėjimas? Mažiau klausyk tai, kas tavęs nemaitina. Aš šiandien skaičiau. Izaijo 55. Ateikite pas mane ir klausykite. Ateičiai. Ir klausykite, ko, kas jūsų sielą pamaitins, kas jūsų sielą sustiprins. Mes turime išmokti savo gyvenime daryti tai, ką daro sėkmingi žmonės. Pauzė. Ką daro sėkmingi žmonės? Ir noriu žinot, ką daro žmonės sėkmingi. Sėkmingi žmonės daro tai, kai jie žino, ką reikia daryti, o ne tai, ko jie nori. Pavyzdys. Tu žinai, kad Coca-Cola negerai. Bet tu taip nori, nes, nu, skanu, ne? Arba traškučiai. Tu pamatai ir taip norisi. Ir nusiperki. Tris pakelius. Vakar aš patyriau pagundimą. Aš esu antitraškutininkas. Mano žmona dar neįėjo į tą sektą. Ir jie nusipirko. Ir mano duktė sako, imk, valgyk. Aš sakau, aš nenoriu. Imk, valgyk. Sakau, nenoriu. Imk, valgyk. Sakau, nevalgysiu. Prašau manęs neprievartauti. Nes aš jai pasakiau už tai kokį dalyką, paklausykit. Aš prieš tai pasakiau, sakau, traškučiai yra labai skanus. Sutinkat? Kas sutinka, kad traškučiai skanu? Tu taip nori, nu, žinokit, iš tikrųjų. Jau Vitalijus netu. Bet aš žinau vieną dalyką. Aš jeigu paimčiau kokį nors pakelį, tai... Ir paskui dar nori Coca-Cola's ir dar antrą kartą. Žinot, bet aš žinau vieną dalyką. Mes turim daryti ne tai, ką mes norime daryti, bet žinom, kas yra teisingai. Ir vienas iš tų dalykų, brangiai, mes turim išmokti maitinti savo tikėjimą. Toksai Fredas Bosfortas buvo gyvenęs žmogus. Jis gyveno praeito amžiaus pradžioje, iki vidurio, 30, nežinau, kelintais metais jisai numirė, bet jis pasakė labai geras mintį, paklausykit. Daugelis žmonių valgo per dieną 3 kartus šiltą maistą. Amen. Halleluja. Bet sako, savo tikėjimą jie maitina kartą per savaitę, sekmadieniais ryte. Ir jie sako, mano tikėjimas silpnas, pasimelskit už mane, broliai ir seserys. Brangusis, tau reikia daugiau valgyti.